buvo komandos lyderė pagal naudingumą. Tai kol kas šiame sezone 3 prieš 2 Kazačiūnai tai atrodo kol kas atsisakė greitos atakos idėjas, bet čia pataiko Gerda Rulušaitytė. Neitė tik po šiavaitę, realizavo po vieną iš dvi baudų, čia labai nesėkmingas Rachel Ferret perdimas tiesiai į tą raibas rankas. Ir šios tolimas metimas. Čia dar vienas Tairos bus metimas ir 3 iš eilės Tairos bus tritaškiai. Tritaškus mesdama 32% tiklumu, čia Amalija Pašavaitė dar 2 taškai. 4 sekundės, perima kamuolį Dimantė Žukaitė ir spėja išsimesti ir pataiko Dimantė Žukaitė. Jos nuvykti darbai taškų grafoje ir baigėsi. Eglė Zabotkaitė paverpstės, kairia ranka krisdama ir pataiko Eglė Zabotkaitė. Pirmo kelinuko, tačiau kaunietės vis dar yra priekyje, Petronytė prieš Garčinskaitė ir 2 taškai su pražanga, na tai yra tapatu. Būtent taip nutiko ir šią ataką, čia graži greita ataka, 43-32. Petrėnaitė, 2 taškai su pražanga, tiesa, galbūt kauniečių trenerius galėtų neraminti tai, kad Taira Mari bus jau kuris laikas. Petrėnaitė. Dar vienas Martynės Petrėnaitės tolimas metimas. Komandai tiek Lietuvos, tiek ir Baltijos čempionate. Čia Paulauskaitė. Gražus. Čia Sakevičiūtė priima kamuolį po krepšiu ir gina. Petronytės, 2 taškai. Arti prie savęs laikytų Vilnietės. Čia vadovėlinis 2 prieš 2. Nedaug variantų, o to taško tikrai Vilnietės nebepelnys, nutraukė dabar Gintaras Paulauskaitės perdimo Kazačiūnaitė ir Zabotkaitė, o čia Justina Miknaitė